Žmonės socialiniuose tinkluose dažniausiai gyrėsi tom, kas pas juos yra geriausia. Tai yra vienas iš poreikių žmogaus. Tai gauti pozityvų laiką, tai pozityvų atsaką į tai, koks tu esi vaikas, šitų žmonių yra jų papuošimas, tai yra tiesinys mūsų aš, mūsų vizitinė kortelė. Labai dažnai žmonės deda į Facebooką tai, kas puošia jų pačių asmenybę. Ir vargu ar jie dės vaiką, kuris ką tik gavo mėlynę, arba vaiką, kuris nukrito, arba vaikas, kuris rėkė naktimis. Dažniausiai dedamos tos idyliškos nuotraukos, į kurias žiūrint daug kas sušunka, va jie, koks gražus, koks mielas vaizdelis. Tai gauti pozityvų atsaką į savo vaiką tas pats, kaip gauti pozityvų atsaką į savo paties veidą. Va jie, koks tu esi fainas ir vaikai tavo labai faini. Tai yra poreikis, žmogus gyvena ne tik tai biologinis, bet ir socialinis poreikis būti pamatytam ir būti įvertintam. Jeigu šitas poreikis netenkinamas, tai kaip ir nevalgant ir negeriant, būna pasekmės. Atsiranda alkis tam tikras, komplimentų, gero žodžio, kuris jaučiamas kaip pavydas arba kaip nuoskauda, pretenzija pasauliui, ir kuris realizuojasi pilnumoje per socialinius tinklus.